Kodėl kartais taip atsitinka, kad nesinori keltis, nesinori niekur eiti, nesinori nieko daryti, atrodo visiškai nėra jėgų, nėra energijos net išeiti, pasivaikščioti į parką, prie upės ar panašiai. Viena iš priežasčių yra, kaip aš mėgstu vadinti, tokį dalyką, tai yra užsisėdėjimas. Kai žmogus, įsivaizduokit, žmogus visą dieną būna namuose, jisai neturi ką veikti, neturi ką daryti ir atrodo pailsės, bet kaip tik atrodo tos jėgos po truputį senka ir senka, jis visą dieną būna tame telefone, kažką ten naršo, apmąsto praeitį, apmąsto ateitį ir atrodo visą tai jį išsekina ir nėra jėgų. Tai ir yra tas užsisėdėjimas. Žmogus sukurtas taip, kad jis judėtų, kad jisai išeitų, kad kažką veiktų, kad jisai kurtų, kad kažką darytų. Tad jeigu norite būti energingesni, stipresni, išmintingesni, judėkite, išeikite į parką, išeikite į gamtą ir labai greitai pamatysite stulbinantį rezultatą.